Sveiki mano kanalo žiūrėtojai, prenumeratoriai ir šiaip čia patekę į šitą žinių srautą. Pristatau pirmiausia paveiksliuką. Tai yra tas padarytas dirbtinai sukurys, čia nuotraukos iš satelito, čia ne scenarius, ne animacija, kurią stumė anksčiau prieš kelias dienas įvairaus plauko tuberiai visokie, kad sureikšmint arba pagazint tai, kas vyksta. Dabar apie tas įvykius nieko čia ypatingo nėra. Tiesiog tik tai ta grupė, kuri vadinasi Valom dangų, tiesiog spaudė dabar ant stabdžių ir sustabdė veiklą, pristabdė. Šiek tiek veikia gaminiai, aparatūra, taip sakant, kuri prilaiko medžių skraidimo režimą, tai yra pas mus namai neskraidys. Bet paleistas tas procesas, kad jisai vyktų ir tuo pačiu stengiamės parodyti, kas būtų, jeigu būtų, tai yra, jeigu nebūtų buvę iš visos veiklos, tai visa vasara būtų panaši labai. Ir čia ne dėl to, kad kažkokį tai ožį parodyt, o dėl to, kad žmonės susivienytų. Tie, kurie turėjo finansinę naudą iš gero oro, dabar norėdami tęsti savo veiklą, galės tiesiog susirinkti tarpusavyje į kažkokią tai kolektyvą ir priimti sprendimą. Patiks, aišku, nepatiks, dantis girgždės, suprantu, ir ten bus konfliktų, suskirsi žmonės į visiškai nieko nesuprantančius, galbūt bažnytinių dievų tikinčius ir į tuos, kurie šiek tiek numano nujaučia. Tai jeigu dar norės, pavyzdžiui, mėnesį normalų turėti ir netgi rugsėjai su gerom pajamu, tiesiog tegu susirenka į grupelę, į 5 žmonės, 10 žmonių ir išreikš norą finansiškai prisidėti prie mūsų grupės veiklos, nes mūsų grupės veiklos nariai tai darė iš savo kišenės. Aš kalbėjau apie tai ankstesniame filme. Ir tiesiog dar kai pabrangino tą mūsų skystį, su kuriuo mes nebuvo pagrindinis mūsų ginklas, bet jisai buvo labai svarbus. Ir kai pabrangino dar šitą, kainavo anksčiau, pavyzdžiui, butelaitis euras 27, dabar padarė virš 2 eurų kainą. Tai dabar tegu tie patys, kaip įtariu, ten įsikišta yra aktyvi mergina. Tokia retai kada besiekinti amžius maždaug 35-40 metų, zirzė direktoriai jausi arba turėjo įtakos tam, kad kaina pakiltų. Dabar va tokie, jeigu nuvažiuoja prie Palangos ir būna Lietuvoje, tiesiog viskas grįžta atgal. Nereikia permetis iš to, kas vyksta. Jeigu suprantate procesus, jeigu buvo atsipirkimas tos rūkšties, tai kaip tik turėjo atpiginti šiek tiek į iki tos pradinės kainos, nes kuras nustojo gibrangti ir tie karai apstojo, neturėtų įtakot. O jeigu jie šitų kainų nepakeis, neatkeis atgal, tai tiesiog iš vis sustos lentynose, jo niekas nepirks, nes jau radome kitą būdą ir kitą vietą, iš kur tai įsigyti. Jeigu reikalui esam, mes tai galėsim padaryti. Tai čia tiems, kurie pabrangino dabar tą skystį. Dabar jeigu kalbėt apie žmonės, kurie gyvena pajūry ir turėjo finansinę naudą iš to, tai jeigu norite, kad, pavyzdžiui, kad būtų tai toliau, kad tai būtų vasara, tai tiesiog susirinkite, kaip sakau, 10-20 žmonių, kiek gali, kiek jūsų galvos tempia. Ir kada nutarsite finansiškai prisidėti prie mūsų veiklos, galėsite kreiptis tiesiog per Facebooką geriausiai į vieną iš mūsų grupės, sakysim, aktyvių galbūt narių. Ir perduoti lėšas, arba tiesiog nupirkti tos asų rūkšties, atvežti ir mes padarysim darbą. Arba jeigu jau pačiu blogiausiu atveju, darykite patys.
Ir dabar, pavyzdžiui, apie esamą tą padarytą sukūrį, kurį aš jam parodžiau, jis jau taip yra apardytas, maždaug apie 20% jis neteko galios savaime, tiesiog kad jisai virš mūsų pateko, virš Lietuvos. Bet tokį, ką sustabdyti dabar esamą momentui, tai dienai čia kalbu apie Liepos 29, tai reikėtų maždaug iki 400 eurų maždaug sumos išmainyti į tą skystį, į tam tikrose vietose palieti ir palaukti kokią pusę dienos ir viskas baigsis. Po dviejų dienų vėl būtų dangus švarus. O kitu atveju dabar visą tai suksis maždaug iki 4-5 dienų ir gali paskui pridėti iš kitur vėl tos pilkos masės užvarys dangų. Ir visiems atrodys, kad ateina ruduo, reikia ruoštis, gamta ruošiasi rudeniai. Jeigu panašaus, kas yra dirbtina, tai yra ne iš pirštų laužta. Ir dabar taip įvyko tam, kad iš tikrųjų tai yra tik toksok mažas toksai spriktas daugeliui, kad atsimerktų šiek tiek ir suvoktų, kas mes esam arba ką mes galime, jeigu nedarome nieko. Ir ką turėtume, kaip atrodytų dangus, kaip atrodytų orai, kada šita grupė nieko nedaro. Nes negalima vieną dieną kažką tai bendro kitiem daryti, antrą dieną, bet ne ištisai. Tai gaunasi, vienas dirba, kitas pinigų žarsto. Nu, maždaug, aš nepuolu į kitų piniginės tiesiog, bet tiesiog gaila tų žmonių, kurie iš savo kišenės įdarė, tie patys, kur buvo mūsų grupėje, iš savo kišenės darė ir paskui sako, man pasibaigė, o aš neturiu, gal galite, kas nors gal turite, arba yra kažkur proga gauti, tokia kaip auka panašiai, kad aš galėčiau tai padaryti daugiau. Tokių žmonių kreipiasi mane ir tiesiog sako, aš galėčiau padaryti, bet nėra už ką. Iš savo pensijos tiesiog žmonės pirkosi ir darė. Vat įsivaizduokit, kokia situacija. Tai dabar tiems, kurie sakytų, pavyzdžiui, aš nesuprantu, apie ką jis kalba, tai sakau taip, orai darome ir dirbtinai. Ir tą dirbtinų orų darimo, tą procesą visą mes savo pusėje, tai yra Lietuvoje, ir šiek tiek dar už jos ribų, persistatėm pagal save, tai yra gerinam. Tie debesys, kurie chemiškai buvo daryti, jie buvo naikinami. Įvairiais būdais, mums žinomais būdais. Ta veikla yra su didelė labai patirtim, su labai didelė patirtim. Daugiau pasaulyje niekas neturi tos patirties. Tai daroma nuo 2011 metų. Ir dabar, kad visą tai sustabdyti, na, kaip sakau, reikia kažkur apie 400 eurų bendra suma, tai yra bendra suma tokiam sukūriui, tai yra visam pabaltį. Visuokit, tai yra niekinga suma. Daug daugiau pinigų susimokės kažkas, tai kada važiuos taisyti kažkokį nuvirtusį stulpą, ar kažkur nuvirtus į stogą, nuplėšta lietaus, ar ten medis užkrito ant kažko, tai ir iš karto tai perėžė viską. Tai tiesiog dabar yra planuojamas viskas, kas vyksta, yra vardan žmonių, kad žmonės susibūstų, kad pradėtų galvoti šiek tiek su savo galva, kad mažiau žiūrėtų į televizorius, į tas dėžės, iš kur pilamos rūtos, ir ten priverčiama tikėti tom, kas bandoma įkišti per prievartą. Tiesiog galvokite kitaip. Ir kas norėsite, tiesiog, na, jeigu spėsiu, aš perskaityti komentarą YouTube, bet geriausia, kaip sakau, jeigu norite kreiptis tiesiog asmeniškai per Facebooką, ir tada galėsime priimti sprendimą ir suveikti labai greitai, operatyviai, ir visą tai bus sustabdyta kelių dienų bėgyje. Ir toliau kontroliuojama taip, kad būtų ir iki spalio mėnesio labai šilti orai. Tai buvo padarę praeitais metais, rugsėjo 14-15 dieną, jeigu atsimenat, buvo Vilniuje 30 laipsnių šilumos. Tai nebuvo sėkmingai, tai nebuvo susijęs su klimato atšilimu. Tiesiog mūsų veikla buvo gerokai išplėsta ir veikiamės aktyviai. Mažiau to sugavom. Dabar mes tiesiog sąmoningai nuėjom, kaip sakant, atostogų, tiesiog šiek tiek palisėti nuo tos rutinos, nuo to kiekvieno to kazinėjo darbo, kada kaip šiek tiek iš šono žiūrint, kaip panašiai kaip maniakai, tiesiog kaip senovės miestus jau uždegdo žiburius, eidami žmonės vakare,
ir gesindavo naktį arba žytą, tai mes uždegdavom tos aukurus, kurie garina tas skystį, kuris naikina dirbtinai padarytus debesis, o per mikroskopą, jeigu žiūrėt, tai ten tokia grybelinė struktūra, panašiai kaip, na, jeigu kažką panašaus pridėti, tai kaip yra kaip vonios putos. Jos tai atrodo taip po mikroskopo, jeigu pažiūrėtume tas visas medžiagas, ant kurių laikosi paskirti visi sunkiai metalai, kurie išpuškiami iš lėktuvų arba tiesiog dabar gazinami iš įvairių kaminų stovinčių gamyklose įvairiose šalyse. Netgi jeigu ta šalis ir kažkokia tais po sankcijomis ir taip toliau, tai aš kalbu yra apie Baltarusiją ir Kaliningrado sritį kartais ir tenai atidaro, kartais. Tai čia ne politika, čia tiesiog žmonių spaudimas. Bet jis reikalingas tam, kad žmonės tiesiog šiek tiek atmertų akis ir atsibūstų iš to gilaus miego, iš ledargų miego ir šiek tiek pradėtų judėti. O judėjimas paprastas, mums reikia tiesiog susivienyti. Kas turėjote ryškiai stabilų, kaip sakyt, pajamų šaltinį, galite tiesiog simboliškai ten dar eskim, kaip mes praeitis metais gavom 50, gavom 20, 30 iš pavienių žmonių, 50, 100, 200 iš žmonių, kurie jau turi finansinį interesą. Ir buvo atvejs, kada buvo sumokėta ir didesnė suma, tam, kad tiesiog leisti nuimti derlių. Tai tiesiog buvo. Taip daroma. Bet dabar, norėdami turėti gerą orą, iš to turėti naudą, patiems sau, tiesiog pagalvokite, ar to norite. Svarbiausia, tik tai laiku spėti traukinį, nepagalvoti, nes jeigu jūs vis dėlto sugalvosite, paieškosite Google atsakymų, o paskui galbūt kažkas jums įrodys ar parodys rūpjūčio pabaigoje, kad visą tai galima buvo atitaisyti, jūs suprasite jo, ir paskui sakysite, WTF, bet visą mėnesį praknysą. Tai tiesiog sakau, kalbu be išlygų, be jokio aplinkinių, kaip sakom, tų žonukų, tiesiog tiesi šviesiai, norite gerą orą, junkimės, jūs savo dėsite darbo rezultatus, mes įdėsim savo, turėsime bendrą naudą. O šiaip bus oras geras tik pajūryti, tai tada, kada kažkas iš mūsų narių važiuos su šeima ir norės geresnį orą, jisai savo pasidarys iš anksto tai. Bet tik tai truks tą laiką tol, kol jisai pats tenai bus. Tai ten jisai savo tiesiog, kaip sakant, padarys tokias nedidelės investicijas, išlaidas į tą gerą orą, į tą gerą laiką ir turės tai. Tai nėra kišimas įsigamta, tas kišimas jis jau senai padarytas, tik tiek, kad mūsų veikla buvo tokia, kuri stabiliai laikė visą tai, o žmonės kiti nesuprato, iš kur tai vyksta ir galvo, kad čia klimato atšilimas arba kažkas tai dievas pabūrė su stebuklinga lazdele, fėjas kažkokios tai, ar padėjo meditacijos. Visos meditacijos buvo susijusios su mūsų įrangos įjungimu arba išjungimu ir to skysčio garinimu viskas. Jeigu skystis pabrango, tai dabar tas pats, kaip sakant, šlapesilkė per veidą tiem patiem, kurie tai padarė. Ir jie bankrutuos, užsilenks, nes yra kitose šalyse, mums dabar siūlo geras kainas, tiekimą, didelis kiekis ir visiškai už geresnę kainą vietoj netgi to minėto euro 27, dabar mokėsime eurą. O tie, kurie norėjo pasipelnyti iš mūsų, turės dabar blogą orą ir bankrotą. Tai štai, paprasta, ne? Dėkuoju jums už dėmesį. Šitas filmas buvo aktualus ir tam laikui. Vėliau galbūt šitas filmas bus išimtas, ištrintas iš YouTube'es arba bus kaip nematomas. Tai galėsite tik dalintis nuorodą. O visa kita, ką aš pasakiau, jokio mūlo nėra, jokio pudrų, tiesiog yra kaip yra. Ir tiesiog laikas kalbėti dabar viską, dėti ant stalo, kaip sakant, viską turom kortom žaidimų žaisti. Tai tiek žiniau, tada gero laiko visiems ir iki malonaus.